Sveiki, aš jau nekantrauju suvalgyti šiandien trečiąjį saldainį, bet prieš tai norėčiau su jumis pasidalinti savo advento pasižadėjimų stiklainiu. Štai kaip aš jį papuošiau. O dabar pažiūrėkime, kas mūsų laukia šiandien. Saugok plaukus ir nagus, nes nukirpti jie tuoj pat bus. Kas tu? Kas aš esu žirklerankis. O aš esu Urtė. Žinau. Aš tavęs jau seniai laukiu. Kaip gražu. Žinau. Gal gali ir mane išmokyti? Žinoma, sėsk. Mums reikės lapo. Yra. Klijų. Yra. Pieštuko. Pieštuko. Ir žirklių. Pradedam. Pasiimk lapą. Perlenk per pusę. Tada dar per pusę. Bet žiūrėk, kad būtų lygiai. Tada kitą pusę dar per pusę. Ir padaryk armonikėlę. Pasiimk kitą lapą. Padaryk tą patį. Dabar pasiimk klijų ir užtepk ant lapo pusės. Paimk kitą lapą ir užlipdyk. Padaryk armonikėlę. Oho, o dabar nupiešk, ką norėsi išsikirpti. Piešdami nejunkite linijų prie popieriaus kraštų. Kokia graži eglė. Dabar pasiimk žirkles ir kirpk. Išvyniok. Kaip gražu. Matai, ir visai paprasta. O dabar... Artėjant kalėdoms pats metas pradėti puošti savo namus. O kaip jums sekėsi pasigaminti girliandas? Laukiu jūsų nuotraukų komentaruose po šio video. O dabar pati skubu pasipuošti savo kambarį.